pakeisti galbūt kažkiek reguliavimo bolidų, kaip elgsis bolidai, taip smarkiai pasikeitus trasos temperatūrai. Mes žinome, kad net vieno laipsnio pasikeitimas daro gana didelę įtaką bolido balansui, ir toks didelis pasikeitimas, ko gero, pats didžiausias klaustukas, su kuriuo susidūrė komandų konstruktoriai. Štai matome, kokį pranašumą konstruktorių įskaitoje turi Ferrari po tikrai puikių pergalių pirmose dviejose etapuose. Ir šiandien Ferrari rankose vėlgi yra galimybė padidinti savo šį pranašumą prieš konkurentės. Minardi mechanikai susirūpinę, laukia pristumiamo bolido, žinoma bus papildomos kuro atsargos. Panašu iš šių veiksmų Minardi boksuose, kad Gianmaria Bruni turi galimybę dar išvažiuoti į trasą. Matome, kad trasos temperatūra dar 1 laipsniu nukrito, taigi labai įdomu, kas dėsis čia lenktynėse. Mūsų laukia tikrai puikus reginys. Trasa fiziškai, kaip jau minėjome, turi daug galimybių lenkimams, kadangi ilgos gana tiesiosios baigėsi aštrių posūkių, tačiau yra ir prieštaraujančių faktorių, tai yra būtent smėlio buvimas už trajektorijos ribų. Mes gana gerai matome, lenktinė trajektorija yra gerokai tamsesnė. Visur kitur yra apstu labai smulkaus smėlio, kuris be abejo labai pablogina sukibimą padangų su kelio danga. Žinoma, statant šią trasą apie tai buvo galvojama, trasos kraštuose įrengti drenažo grioveliai ir po kiekvienos sesijos čia išbėgdavo techninis personalas su vandens žarnomis, pylė vandenį ant trasos kraštų, plovė trasą nuo smėlio, taigi lenktynių pradžioje galime matyti labai daug lenkimų, kadangi to smėlio kraštuose nebus daug, tačiau vėliau įpusėjus ir besitęsiant lenktynėms, žinoma, lenkti varžovus bus kur kas sudėtingiau. Matėme mechanikus, McLaren ekipos mechanikus pasiruošusius lygtai priimti vieną iš savo pilotų. Galbūt komanda planuoja, kad gali kilti incidentų pirmo posūkio zonoje, ir galbūt pasiruošusi priimti lenktynininką, kuris vienokio ar kitokio būdu susidurtų su kažkokiom mechaniniam problemom po susidūrimų pakeisti, pavyzdžiui, priekinį sparną ar padangas ir taip toliau. Taigi labai įtemptas momentas, labai įdomus pirmas posūkis, lėtas, ir be abejo bus daug bandymų lenkti varžovus. Štai ši trasos dalis starto finišo tiesiog yra labai plati. Galime tikriausiai matysime, kaip lenktynininkai startuos važiuodami vieną šalia kito, žiūrėsime, kaip jiem pavyks sutirpti pilną į posūkį. Michaelis Schumacheris žiūri, kur Rubensas Barrichello. Abu Ferrari bolidai startuoja labai gerai. Rubensas Barrichello nėra agresyvus. Štai blokuojami priekiniai ratai pirmoje posūkį. Ir Juanas Pablo Montoya bandė lenkti Rubensą, tačiau neužtenka, galbūt nerizikavo Montoya. Michaelis, matėme, smarkiai gana blokavo stabdymo zonoje ratus. Agresyviai važiavo. Štai Ralfas Schumacheris antrajame posūkyje lenkia Jarno Trulį, kuriam kaip visą laiką Renault ekipos pilotam pavyko puikiai startuoti į 5-ąją vietą. Ralfas prarado porą pozicijų, tačiau štai jau antrajame posūkyje jam pavyko šiek tiek atsigriebti. Ir tie, kas vakar kvalifikacijoje nestebėjote kvalifikacinių lenktynių per Tango TV, dabar galite susipažinti su Bahreino trasa. Klaidelę padaro Cristiano D'Amata. Matome, jisai išvažiavęs iš trajektorijos tikrai prarado labai daug laiko. Ir išorinė trasos dalimi lenkia Cristiano D'Amata Kimi Raikkonenas. Neužteko visgi šio posūkio kampo Kimi Raikkoneno lenkimui. Galbūt ten buvo per daug slidu. Štai Jarno Trulis toliau skinasi savo kelią į priekį. Lenkia vieną iš British American Racing komandos lenktynininkų. Ar tik nebus tai Takuma Sato? Ne, tai yra Jensonas Buttonas. Jensonas po starto visgi buvo įsiveržęs į priekį. Iš kur dūmeliai tokie? Mėlynas dūmelis tikrai nesusijęs su dulkėmis. Tai greičiau degančio tepalo požymis. Matėme, kiek daug dulkių kelia bolidai nuo trasos paviršiaus. Jarno Trulis smarkiai spaudžia Jensonas Buttonas. Kol kas jam nepavyko. Štai kas darosi starto finišo tiesiojoje. Tai kol kas drąsiai lenktynininkai važiuoja lauk iš idealios trajektorijos. Smėlio ten tikrai nėra daug. Bet Kimi Raikkonenas kol kas niekaip nesusidoroja su Jaguar pilotu. Fernando Alonso užvažiuoja į boksus. Atrodo pažeista Ispano priekinė kėbulo dalis. Mechanikai laiko paruošę priekinį sparną. Kągi labai nesėkmingai klostosi šios lenktynės Fernando Alonsui. Taip, sulaužytas priekinis sparnas. Fernando Alonso padarė net 2 rimtas klaidas kvalifikacijoje. Kvalifikavosi
beveik 4 sekundėmis prasčiau nei pole poziciją užėmęs Michaelis Schumacheris, startavo iš 16 vietos. Na ir žinoma, besistengdamas lenkti lėtesnius varžovus, Fernando Alonso vėlgi tikriausiai suklydo, pažeidė bolidą. Štai tas priverstinis jo apsilankimas boksuose reiškia, kad Fernando Alonso vėl važiuos rikiuotės uodegoje. Kągi, Jarno Truliui atrodo pavyko jau apsiginti nuo Jensono Buttono ir dabar tarp šių lenktynininkų jau yra tam tikras nedidelis tarpelis. Tuo tarpu Kimis Raikonenas gana sunkiai įrėsi pro lėtesnius sportininkus. Na ir pirmą lenktynių dalį tikrai šio suomio laukia labai sunkus darbas. Na, matome, kad Kristianai Damatai pavyko aplenkti Felipe Masą, dabar būtent už Felipės važiuoja Kimi Raikonenas. Na, stebėtinai neblogai kvalifikacijoje pasirodė Toyota bolidai. Prisimename, jog pirmame ir antrame etapuose Toyota pripažino, kad nėra pasiruošę sezonui kaip tikėjosi. Trūko bolido greičio, balansas buvo toks, jog lenktynininkai tiesiog negalėjo važiuoti kaip nori beveik visose trasos posūkiuose. Na, o šį kartą, kur yra daug tiesiųjų, kur tikrai svarbesnė yra variklio galia nei aerodinamika, Toyota bolidai abu kvalifikavosi pirmame 10-tuke. Na, matome, kad Kristianas Klinas turi kažkokį pranašumą, apčiuopiamą pranašumą prieš Kimi Raikoneną tiesioje. Jau antrą kartą jam nepavyko aplenkti savo varžovą, tačiau šis jaunas sportininkas jaučia, kad gali atakuoti Suomį ir tą daro tiesiog kiekviename posūkyje. Štai, gana oportunistinis lenkimo manevras, matėme slidesnėje dulkėtoje trasos dalyje, jam nepavyko pakankamai užgesinti greičio ir jisai išslydo posūkį išorį. Kimi Raikonenas iš karto kontratakavo ir susigrąžino prarastą poziciją. Štai koks puikus momentas mūsų ekranuose. Kristianas Klinas, dalyvaujantis savo trečiose Grand Prix lenktynėse Formulėje 1, bando atlikti tikrai drąsų lenkimo manevrą prieš kur kas labiau patyrusi Kimi Raikoneną. Šį kartą Klinui nepavyko, tačiau viskas buvo daroma itin gražu. Galbūt 1 metru anksčiau būtų pristabdęs Kristianas ir būtų aplenkęs Kimi Raikoneną. Na, o Michaelis Schumacheris ir Rubensas Barrichello vysto persvarą. Panašu, kad jie gerokai greitesni už savo varžovus tolsta. Štai abu Ferrari, ypač Michaelis Schumacheris, toli paliko trečioje vietoje važiuojantį Juaną Pablo Montoją. Na, o Takuma Sato jau pradeda po truputėlį spausti Ralfas Schumacheris. Dar vienas greičiausias Michaelio Schumacherio ratas, 1 minutė 31 sekundė, tuo tarpu Rubensas Barrichello daugiau nei 60 šiame rate lėtesnis. Štai Jarno Trulis buvo išvažiavęs net už trasos ribų. Labai agresyviai kirto pirmąją posūkio dalį Michaelis Schumacheris tiesiai prieš Rubenso Barrichello nosį, tačiau Barrichello buvo budrus, taip pat stipriai mynė ant stabdžių pedalą. Štai dumelis, man atrodo, matėsi mėlynas dumelis iš vieno iš Jordan ekipos bolidų. Kaip matė startą Kimis Raikonenas. Stebėtinai atsargiai lenktynininkai įveikė pirmosius posūkius. Pirmas posūkis tikrai atrodė esas labai pavojingas, po ilgos tiesiosios lėtas aštrus posūkis. Tačiau lenktynininkai, žinome, nepaslaptis jau keli metai iš eilės. Prieš lenktynes susitinka ir sutarė, jog bus atsargus. Na ir vėliau, jeigu starte būna kažkas per daug agresyvus, susilaukia kitų lenktynininkų pastabų, žinoma, ir dabar visi matėme šį posūkį įveikę be jokių incidentų, tik Fernando Alonso kažkurioje tai lenktynių dalyje, pirmame ir antrame rate pažeidė bolido priekį, na ir jau buvo apsilankęs boksuose. Kągi, fantastišką persvarą demonstruoja Michaelis Schumacheris šiame rate, jisai buvo 2 sekundėm greitesnis už trečioje vietoje važiuojantį Juaną Pablo Montoją. Juanui Pablo galų gale šiek tiek pavyko padidinti tempą, tačiau jisai vis tiek gerokai daugiau negu 1 sekundę atsilieka net nuo Rubenso Barrichello. Pavažiuokime su Kristianu Klinu. Dabar turėtų pavykti aplenkti varžovą. Ne, vėlgi per slidų vidinėje trasos dalyje Kristianas Klinas dar keliais metais turėtų stabdyti anksčiau. Na ir matėme, kad tiesiojo jo bolidas įgyja greičio pranašumą. Galbūt McLarenai važiuoja prisipylę daugiau kuro, bent jau Kimi Raikonen bolide galbūt yra daugiau degalų. Arba be abejo yra dar kita galimybė, kad McLarenai tikėdamiesi padidinti galimybės finišuoti lenktynėse gali būti smarkiai gana apriboję variklio maksimalius sūkius. Na,
Bet kuriuo atveju matėme, kad Kimis Raikkonenas tikrai turi problemų išlaikyti už savęs, iš tokios žemesnės, galima sakyti, techniškai komandos, žemesnį lygį techninį turinčios komandos bolidą. Akivaizdu, kad Michaelis Schumacheris vėlgi pravažiuojantis greičiausią ratą trasoje, važiuoja be jokių apribojimų. Jau turi pranašumą prieš Rubensą Barrichello daugiau nei 3,5 sekundžių. Montoya Michaeliui nusileidžia 7 sekundės 60-asias. Už Montoyos visai netoli yra Takuma Sato. Tuo tarpu Takuma komandos draugas Jensonas Buttonas važiuoja 9 vietoje. Labai keista, bet ko gero reikia daryti pirmą išvadą, kad abiejų Ferrarių demonstruojamas fantastiškas tempas lenktynėse, ko gero byloja apie tai, kad Bridgestone padangos žemesnėje temperatūroje trasos paviršiaus dirba geriau už Michelin gamintojo produktą. Belieka tik stebėtis Michaelio važiavimu, kiekvienas ratas vis greitesnis ir lieka vos pusę sekundės, kad Michaelis ratą įveiktų tokiu greičiu, kokiu jis ratą įveikė kvalifikacijoje ir užėmė pole poziciją. Štai Ralfas bando atakuoti, tačiau tai yra daugiau žvalgyba nei lenkimo manevras. Takuma Sato, Takuma tvirtai įsikibęs į 4 vietą, nepalieka jokių vilčių Ralfui Schumacheriui. Ralfas ko gero teisingai daro, šiek tiek prasivalydamas tą trajektoriją, kurią jisai turėtų bandyti lenkti Japoną. Jeigu jam pavyks tą padaryti keletą kartų iš eilės, be abejo jisai susidarys tam tikras galimybės atakuoti Takuma Sato sėkmingai lenktynių ateityje. Kiek mes matėme iš kvalifikacijos, atrodė, jog abu BMW Williams pilotai, ir Montoya, ir Ralfas Schumacheris, galėjo, atrodo, aplenkti Michaelį ir Rubensą. Pirmame ir antrame sektoriuose buvo greitesnis Juanas Pablo, tačiau trečiame sektoriuje Michaelio pranašumas buvo daugiau nei pusę sekundės, nors tame sektoriuje lenktyninkai sugaišta vos daugiau nei 22 sekundės. O Ralfas suklydo antroje trasos dalyje. Štai lenktynėse, žinoma, BMW Williams komanda tikėjosi bent jau šiuo metu, atrodo, neleisti Ferrari bėgti į priekį, tačiau nepasiteisino, atrodo, BMW Williams komandos lūkesčiai ir Ferrari pilotai, ypač Michaelis Schumacheris, dabar ryžtingai veržiasi į priekį. Olivier Panis, turime informaciją, pasuko į techninio aptarnavimo juostą. Labai ankstyvas sustojimas. Tiesą sakant, Olivier gana puikiai važiavo kvalifikacijoje. Ir dabar labai anksti sustoja, tik 6 ratus. Ralfas už trasos ribų. Įveikęs, matyt, nesėkmingai bandė atakuoti Takuma Sato ir matome, kad labai lėtai šiuo metu važiuoja Ralfas. Ar turi techninių problemų su savo bolidu, galbūt pamatysime šio incidento pakartojimą. Ralfas nukrito toli rikiuotės uodegą, kadangi ką tik matėme jį aplenkė ir Kimi Raikkonenas, kuris šiuo metu itin lėtai važiuoja Ralfas, panašu, kad jo dalyvavimas lenktynėse baigėsi ir Ralfas ko gero juda į techninio aptarnavimo zoną. Žiūrėkime, kas atsitiko. Šiuo metu Ralfas jokių problemų neturi, važiuoja, ruošiasi lenkti Takuma Sato. Takuma bandys uždaryti duris, ne? Sėkmingai atrodo įvyko šis lenkimas, štai. Susidūrimas, akivaizdu, kad tai buvo susidūrimas. Ralfas jau manė, kad aplenkė Takuma Sato, tačiau Takuma dar buvo sekančio posūkio vidinėje dalyje. Labai agresyviai bandė išlaikyti savo trajektoriją Takuma, o Ralfas jam visiškai nepaliko vietos. Kol kas, kiek mes matėme šį vaizdą, štai dar kartelį pakartojimas, Takuma Sato dar buvo vidinėje trasos dalyje. Ralfas jam tikrai visiškai nepaliko vietos. Ralfas ko gero neįsivaizdavo, kad šalia gali dar važiuoti Takuma. Nepastebėjo Japono ir visiškai uždarė Japonui trajektoriją. Neliko vietos Takumai ir įvyko susidūrimas. Panašu, kad Ralfo bolidas yra smarkiai pažeistas ir Ralfas važiuoja į techninio aptarnavimo zoną. Taigi Olivier Panis jau išvažiavo iš boksų, ten pasuko ir jo komandos draugas Cristiano D'Amata, tai yra planuoti Toyotos sustojimai, štai kodėl Toyota bolidai buvo tokie greiti kvalifikacijoje, į jų kuro bakus buvo pripilta labai nedaug degalų. Štai Ralfas Schumacheris užsuka į techninio aptarnavimo juostą, žinoma, tai daugiau galbūt yra diagnostinis sustojimas, o štai Kimi Raikkonenas fakelu. Ir vėl tas pats likimas, kokį ištinka Kimi Raikkoną, kokį mes matėme ir pirmose 2 lenktynėse. Ir tai vos po 7 ratų šiose lenktynėse lygiai toks pat gedimas
buvo įvykęs penktadienį per laisvąją treniruotę. Būtent po šio gedimo Kimi Raikkoneno bolide buvo keičiamas variklis. Na ir dabar vos 7 ratai ir lenktynės baigtos. Ugnis veržėsi iš po variklio gaubto. Na, Kristijanui Klynui turėjo būti karšta. Jo, jisai galėjo gauti šiek tiek tepalo iš Kimi Raikkoneno variklio. Vėlgi panašu ta pati problema, kuomet sutrinka kuro padavimo sistema. Būtent taip buvo identifikuotas gedimas per penktadienio treniruotes. Na štai Kristijanas Klynas, štai jo komandos draugas Markas Weberis dabar laiko Davidą Coulthardą, antrąjį McLaren pilotą. Beje, Davidas pirmose 2 etapuose išvengė lenktynėse variklių gedimų. Bet jisai važiavo gerokai lėčiau už savo kolegą. Taigi, gali būti, kad komanda vis tik eksperimentuoja tam tikrą prasme, galbūt labiau ribodama sūkius Davidui Coulthardui ir šiam kol kas pavykdavo kirsti finišo liniją. Na, o Michaelis Schumacheris toliau štampuoja vieną greitą ratą po kito, na ir niekas, Rubensas Barrichello atsilieka kiekvienam rate kelias dešimtasias sekundės dalis, tačiau visi kiti konkurentai atsilieka jau gerokai daugiau negu 1 sekundę. Juanas Pablo Montoya trečioje vietoje pravažiavo paskutinį ratą 1,5 sekundės lėčiau už lenktynių lyderį. Stabilizuoja dabar Michaelis važiavimo greitį ir pasuka į boksus. Taip pat gana ankstyvas sustojimas, vos 8-ąjį ratą bebaigęs Michaelis suka į techninio aptarnavimo juostą. Na, mes jau įpratę pernai ir šiemet lenktyninkus, pirmosius lenktyninkus planuotai pasukančius į boksus matyti maždaug 10-12 rate. Šį kartą Michaelis boksuose apsilanko įveikęs 9 ratus. Galbūt tuo ir galima paaiškinti, kodėl raudonieji bolidai taip greitai važiavo kvalifikacijos metu ir po lenktynių starto. Na, iš tikrųjų, didelę persvarą greičio turėjo Michaelis Schumacheris pirmuose lenktynių ratuose. Markas Weberis, Davidas Coulthardas taip pat boksuose. Štai šie lenktynininkai taip pat pasirinkę analogišką taktiką, kaip ir pole poziciją iškovojęs Michaelis Schumacheris. Na ir akivaizdu, kad tai įvertinant galima nesunkiai spręsti apie bolidų potencialą kvalifikacijoje. Michaelio Schumacherio Ferraris akivaizdžiai yra greitesnis už Davido Coulthardo McLareną ir Marko Weberio Jaguar bolidą. Na, įdomu, kaip šie sportininkai dabar išvažiuos į trasą. Visgi Davidas Coulthardas atsidūrė priekyje. Taigi Davidui sustojimo boksuose dėka pavyko minimaliai, na, tokiom tiesiog plauko storio pastangomis įveikti Marką Weberį. Boksuose taip pat apsilankė pirmasis Zauber bolidas, Felipe Massa, na ir Šoltas Baumgartneris taip pat pasuko į techninio aptarnavimo juostą. Tuo naudojasi. Štai Ralfas Schumacheris pirmąjį sektorių įveikė didžiausių tempų. Na, o tai geras rezultatas, kadangi matėme rimtą susidūrimą su Takuma Sato. Atrodė, kad po šio smūgio ir BMW Williams bolido šuolio į orą Ralfo technika bus pažeista, tačiau Ralfas Schumacheris po diagnostinio apsilankimo boksuose vėl gana greitas trasoje. Rubensas Barrichello toj po 1 rato po Michaelio Schumacherio pasuka į boksus. Kągi, labai karštas periodas šiuo metu yra Montoya, štai Montoya taip pat boksuose. Techninio aptarnavimo zonoje. Rubensas Barrichello lyg tai turi problemų. Tik dabar ilgiau Brazilas prastovėjo ir panašu, kad jį kažkas lenkė, matėme važiuojant techninio aptarnavimo zonoje. Tai galbūt Jarno Trulis, kadangi Trulis taip pat pasuko į boksus. Na ir Giancarlo Fisichella štai važiuoja į techninio aptarnavimo juostą. Juanas Pablo Montoya lyg ir be problemų, tačiau Rubensas sugaišo boksuose kur kas ilgiau nei jo varžovas iš BMW Williams komandos. Grįžta ir Jarno Trulis. Ir Giancarlo Fisichella taip pat išvažiuoja į trasą. Abu British American ekipos sportininkai dar nebuvo sustoję pirmajam aptarnavimui. Kągi lenkia Markas Weberis, neatrodo Davidas Coulthardas dar vis priekyje. Tačiau ką tik matėme siužeto pabaigą, atrodė, jog Markas Weberis aplenkė vieną varžovą, galbūt kažkas jį bandė atakuoti. Weberis dabar važiuoja už Davido Coulthardo, už Weberio yra Cristiano D'Amata.
Na, o British American Racing ekipos sportininkai dabar yra lenktynių lyderiai. Na ir už jų matome, kad ko gero šiek tiek gaišta laiką Michaelis Schumacheris, laukdamas, kada jo konkurentai pasuks į boksus pirmajam savo sustojimui. Na, reikia viltis, kad Takuma Sato bolidas nepažeistas po incidento. Labai greitai šiuo metu trasoje važiavo Ralfas Schumacheris, tačiau jisai jau prisivijo, atrodo, Fernando Alonso. Ir dabar šie du sportininkai labai dideliu tempu vejasi 15 vietoje važiuojantį Felipe Massa. Takuma Sato jau boksuose. Taigi lenktynių lyderis užsuko į boksus ir netrukus taip pat čia pamatysime Jensoną Buttoną. Štai skubiai mechanikas apžiūrėjo priekinę Takuma Sato bolido pakabą, lyg ir jokių problemų nepastebėta. Na, aš dabar lenktynių lyderių yra Jensonas Buttonas, Michaelis už jo. Michaelis iki užvažiavimo į boksus važiavo vieną ratą įveikė per šiek tiek greičiau nei per minutę 30,5 sekundės. Dabar Jensono Buttono greitis yra 1 minutė 32,5 sekundės, taigi po 2 sekundės dabar praranda Michaelis važiuodamas už British American Racing komandos bolido. Tai be abejo geros žinios visiems Michaelio konkurentam. Ar pavyksta kažką atsigriebti Williams ekipos pilotams? Na, žinome, kad Ralfas be abejo nukritęs labai toli į rikiuotės galą, tačiau Juanas Pablo Montoya gana tvirtai laikėsi 3 vietoje. Ar pavyksta dabar kolumbiečiui vytis savo varžovus? Matėme, kad British American Racing ekipos mechanikai jau pasiruošę priimti į boksus lenktynių lyderį Jensoną Buttoną. Na ir Michaeliui Schumacheriui atsivers galimybės vėl pradėti forsuoti lenktynių tempą. Taip suka Jensonas Buttonas į techninio aptarnavimo juostą, ramiau atsikvėpia Michaelis, vėlgi galės važiuoti netrukdamas, kur kas greičiau, bent jau mums taip atrodo, lyginant Michaelio Schumacherio greitį iki šių pirmųjų sustojimų. Na, pažiūrėkime, ar neturės jokių problemų boksuose Jensonas Buttonas. Kol kas šiemet British American Racing komandos mechanikai klaidų nedaro. Truputėlį per ilgai. Tik pagyriau. Be abejo, sugaištos kelios sekundės, na mes dabar padarome reklaminę pauzę. Bahreino trasą ir toliau pirmavo Michaelis Schumacheris. Jokių problemų neturi šis Ferrari pilotas, na o už Michaelio trasoje vyksta įnirtinga kova. Štai Takuma Sato berods turėjo visų ratų lenkti. Ne, Nikas Heidfeldas dar nebuvo boksuose, todėl greitesni lenktyninkai, nors jau apsilankė boksuose, dabar atsidūrė staiga už Niko Heidfeldo ir žinoma, Heidfeldo Jordan bolidas yra gerokai lėtesnis už abu British American Racing automobilius. Todėl šie sportininkai veržėsi į priekį ir lenkė Niką Heidfeldą. Štai Ralfas atakuoja Fernando Alonso. Vėl tokia pati situacija toje vietoje, kur buvo susidūrimas su Takuma Sato. Šį kartą Ralfas buvo jau atsargesnis. Gana tokie oportunistiniai lenkimo manevrai. Ralfas šiuo atveju išlošė to, kad išsigando, atrodo, Fernando Alonso. Jo, Fernando paliko Ralfui posūkio viduryje vietos. Na ir galima sakyti, abu lenktynininkai šitoje situacijoje elgėsi gana atsargiai. Na ir vienas iš paskutinių lenktynininkų, tai Nikas Heidfeldas, neseniai matytas ekrane, apsilanko techninio aptarnavimo juostoje ir berods beliko tik Jean-Marie Brunis, Minardi pilotas, kuris beje dabar važiuoja. Matome pranešimą, kad incidentas tarp 4 ir 10 numerių pažymėtų bolidų tai yra Ralfas Schumacheris bus svarstomas po lenktynių. Na, o 10 numeris be abejo yra Takuma Sato, taigi šis lenktyninių incidentas bus po lenktynių svarstomas. Gali būti, kad kažkokios bus iškeltos lenktynininkam nuobaudos. Na ir žinoma, jog šiemet priimtas gana teisingas, manyčiau, sprendimas nebausti lenktynininkų iš karto pačiose lenktynėse po incidentų. Pamename, kaip pernai JAV Grand Prix buvo nubaustas Juanas Pablo Montoya. Tuo metu tapo akivaizdu, kad Montoya nebelieka jokių šansų kovoti su Michaeliu dėl čempiono titulo. Vėliau galbūt įsivyravo nuomonė, kad Montoya buvo nubaustas nepagristai, nebuvo tokios klaidos, kokia atrodė iš pradžių. Na ir štai dar vienas buvo incidentas, kurį taip pat tirs tarp 2 ir 7 numerių
pažymėtų bolidų. Antrasis tai yra Rubensas Barrichello, o 7. Jarno Trulis. Na, kol kas mes nematėme jokio incidento, bent jau įrašyto tarp šių dviejų pilotų. Taigi po lenktynių dabar bus tyriami incidentai, lenktynininkai lenktynių metu neturės atlikti jokių baudų. Na ir rezultatai, žinoma, gali būti tokie, kad kitose lenktynėse vienas iš šių incidentų kaltininkų gali būti nubaustas 10 pozicijų bauda starto metu. Na, lygiai ta pati bauda, kaip tarsi būtų keičiamas variklis. Panašu, kad kas nors iš varžovų galėtų prilygti Michaeliui Schumacheriui. Michaelis ir toliau lieka, jei ne vienas, tai pats greičiausias lenktynininkas trasoje. Kol kas greičiausias ratas priklauso Michaeliui Schumacheriui. Buvo kiek prastesnis nei 1 minutė 30 sekundžių. Šiuo metu Michaelis važiuoja truputėlį greičiau nei per minutę 32 sekundės. Ir po truputėlį didina savo persvarą. Kiekviename rate didina persvarą ne tik prieš komandos draugą Rubensą Barrichello, bet ir prieš visus kitus lenktynininkus. Dar kartelį incidentas tarp Ralfo Schumacherio ir Takuma Sato. Na, Ralfas tikrai nepastebėjo Takuma, kuris tvarkingai važiavo savo trajektoriją. Taigi yra šansų Ralfui Schumacheriui užsidirbti tam tikrų baudų kitoms lenktynėms, kadangi šioje situacijoje, ko gero, jisai vis tik turėjo palikti vietos savo konkurentui. Štai gauname informaciją ekrane. Lenktynininkų rikiuotina ir visi pilotai jau buvo techninio aptarnavimo juostoje, išskyrus vėlgi Gian Maria Bruni, vienintelis Minardi pilotas, dar nebuvo sustojęs piltis kuro ir keistis padangų. Tačiau Gian Maria Bruni labai smarkiai atsilieka nuo lenktynių lyderio 3 ratais, taigi jo važiavimo tempas yra labai įspūdingai lėtas. Jokių šansų Minardi komandai, na ir atrodo taip pat ir Jordan ekipai šiemet kovoti dėl taškų. Vylėsi šių komandų savininkai, sportininkai, kad vieno variklio naujoji taisyklė suteiks papildomus šansus šioms komandoms iškovoti taškus. Visgi dabar duodami taškai už 8 vietas finiše. Na štai Jeffas Vilis. Kasgi atsitiko Kristijanui Klynui? Bolido gedimas ar klaida? Na, matėme labai agresyviai važiuojantį šį jauną sportininką. Bandė jisai atakuoti Kimi Räikköną, po to vėlgi su kitais sportininkais jam pavyko gana gerai aiškintis trasoje. Štai stebime, kas atsitiko. Kristijanas Klynas bandė stabdė, man atrodo, išvažiuodamas ant baltos linijos. Gali būti su tuo susijusi ši stabdymo klaida. Panašu, kad ant linijos galinis ratas anksčiau blokavosi ir bolidas tapo nevaldomas. Na, akivaizdu, kad Kristijanas šiandieną buvo patenkintas, dar galbūt yra patenkintas savo bolidu. Matėme, pasitikėjimas vis augo, kol štai šią akimirką berods netilpo trasoje ir praranda ne vieną poziciją. Kristijanas Klynas važiavo berods 12 pozicijoje, bandė atakuoti Kristijano Damatą, na dabar nukrenta į 15. Ir prieš jį jau atsidūrė Ralfas Schumacheris, kuris buvo atsidūręs rikiuotės uodegoje po incidento štai su šiuo sportininku Takuma Sato. Na, įdomu, kad Fernando Alonso ir Ralfo Schumacherio tandemas, matėme tarpusavį kovojantis dėl 13 pozicijos. Labai dideliu tempu vejasi priešais juos važiuojantį Felipe Massa. Na ir dabar šis skirtumas jau yra mažiau negu 3 sekundės, taigi netrukus šiems sportininkam teks bandyti lenkti. Štai klaidą. Na, štai matome vaizdelį iš Takuma Sato bolido. Klaidą padarė Takuma Sato. Jensonas Buttonas važiavo prieš Takuma, ar galbūt atvirkščiai? Atvirkščiai tikriausiai Sato padarė klaidą ir dabar atsirado galimybė Jensonui Buttonui pakilti į 5 vietą, kadangi Takuma Sato padangos yra smarkiai dulkėtos, taigi tam tikrą greičio persvarą gali labai greitai išvystyti Jensonas Buttonas. Na štai kaip stabdymo metu matome rūksta dulkės iš po priekinių ratų. Labai ši trasa yra reikli stabdžiams. Gana ilgos, net 4 tiesiosios, po kurių seka lėti posūkiai. Ten žinoma, štai priekinis sparnas Takuma Sato truputėlį berods yra pažeistas. Mes matėme lygtai kibirkštis kylančias, taip, liečia asfaltą priekinis sparnas. O štai kas atsitiko Takumai. Kažkokia detalė nuskrido nuo jo bolido. Ir Takuma dėl to pradėjo žymiai lėčiau važiuoti. Jensonas Buttonas netrukus jį aplenkė. Štai matome, paliko lenktinę trajektoriją. Čia Jensonas iš karto pasinaudojo savo persvarą.
Na, labai puikiai važiavo šiose lenktynėse Takuma Sato, bet dabar turi gana rimtų problemų. Na, žinoma, tokių sparnų toli Takuma nenuvažiuos, netrukus jam teks įsukti į techninio aptarnavimo juostą. Galbūt tą reiktų padaryti kuo greičiau. Šioje trasoje yra keli vidutinio greičio posūkiai, na, galbūt jie šiek tiek netgi ir greitesni, kuriuose priekinio sparno generuojama prispaudžiamoji galia yra labai svarbi. Na, štai matome tą situaciją, apie kurią aš minėjau šiek tiek anksčiau. Fernando Alonso su Ralfu Schumacheriu prisivijo Felipe Masą, na, bet iš pirmo prieimo Fernandui nepavyko aplenkti lėtesnio varžovo. Taigi matome, kad ši Bahreino trasa, kurią projektuojant buvo labiausiai atrodo kreipiamas dėmesys, kad suteikti galimybę lenkti varžovą, nėra palanki tokiems veiksmams. Posūkiai gana lėti po tiesiųjų, tačiau vidinė trasos dalis yra labai nešvari, dulkėta. Na ir dėl to sportininkai kuo toliau, tuo jums mažiau rizikuoti, stengtis lenkti varžovą. Na štai kaip skubėjo į trasą sugrįžti Takuma Sato, vienas mechanikas kažkokio įrankio net nebuvo patraukęs, gavo per nagus. Gaila, labai puikiai važiavo šiose lenktynėse Takuma Sato, na, bet pažeistas bolidas matyt buvo būtent incidento su Ralfu Schumacheriu metu ir be abejo Takumai tas kainavo sustojimas papildomas labai brangiai. Fernando niekaip nesusidaroja su Felipe Masa. Na, Felipe Masa jau buvo aplenkęs Kristianas Klynas visiškai švarioje, kaip sakoma, lenktynėje situacijoje. Na ir panašu, kad norėtųsi pastebėti šitą vaizdą ilgiau. Štai Masa padaro klaidelę išvažiuodamas į šią trumpą tiesėje. Neidealiai startavo iš vieno posūkių, tačiau neužteko tiesiosios ilgio, kad Fernando Alonso užimtų lenkimo poziciją. Na, panašu, kad dabar jau lenkimo manevras paruoštas pilnai, bet ir vėlgi, per slidu. Vėlgi už lenktinės trajektorijos ribų Fernando nerizikavo stabdyti taip pat vėlai kaip Felipe ir be abejo lenkimo manevras vėl neįvyko. Na, jeigu Fernando Alonso nepadarys klaidos, manau, netrukus turėtų aplenkti Felipe Masą. Masa dabar daugiau stebi galinio vaizdo veidrodėlius, nei žiūri į priekį, važiuoja gynybinę taktiką, na, o kai kuriais atvejais matėme tokią taktiką susiveda į tai, kad Masa per lėtai išvažiuoja iš posūkių, per aštriai jį atvažiuoja ir žinoma netenka to greičio sekančioje tiesiojoje. Žiūrėsime, kadagi Fernando to pasinaudos. Štai čia į pačią ilgiausią starto finišo tiesę Felipe Masa išvažiavo labai tvarkingai ir Fernando Alonsui nepavyko visiškai įgyti jokios persvaros šios tiesiosios gale. Na, akivaizdu, kad Fernando bolidas yra greitesnis už Masos Zauberį. Galbūt to dabar reiktų bandyti pasinaudoti Ralfui Schumacheriui. Sunku vėliau, žinoma, bus aplenkti tą patį Felipe Masą ir dar sunkiau bus vytis ir aplenkti Fernando Alonso. Štai tokioje kovoje Ralfas turėtų būti dar agresyvesnis ir pasinaudoti to, kad Fernando dabar yra blokuojamas Masos. Štai čia Masa išvažiavo ko gero neidealiai, bet ši tiesioji yra labai trumpa. Vėl seka šis kairys dvigubas posūkis. Labai sudėtingas posūkis, lenktynininkai ima stabdyti, tačiau tuo metu jau tenka sukti vairą į kairę. Kvalifikacijoje matėme treniruotėse matėme ne vieną lenktynininką čia darant klaidas. Na ir Fernando Alonso slidžioje trasos dalyje. Bet šį kartą jo manevras buvo paruoštas pilnai, na ir tuo taip pat, kad iš trajektorijos išslydo Felipe Masa, pasinaudojo Ralfas Schumacheris, kaip mat prašokdamas pro šį sportininką. Trūko, matėme, greičio Zauber bolidui, bet akivaizdu, kad trūko ir patirties Felipei Masai. Kągi, 12-13 pozicijas šiuo metu pakilo Fernando Alonso ir Ralfas Schumacheris, o priekyje ir toliau Michaelis Schumacheris didina savo persvarą. Štai stebime šio lenktyninio incidento pakartojimą. Šį kartą puikiai paruošė manevrą Fernando, na ir Felipei Masai nieko nebeliko, tik tais dulkėta trajektorijos dalis, kur tuoj pat jį aplenkė ir Ralfas Schumacheris. Štai kokia Fernando Alonso mikro pergalė lenktynių metu, 20-ame rate, tuo iš karto džiaugiasi Renault komandos mechanikai, tačiau Fernando Alonso dar yra daug darbo prieš akis. Tiesa, prieš jį važiavęs Olivier Panis pasitraukė į boksus, tačiau pasuko antram savo sustojimui. Mes matėme, kad Olivier Panis pirmą kartą sustojęs buvo pats pirmasis, taigi jau prasideda antrųjų sustojimų banga boksuose.
Michaelis Schumacheris turi didelę persvarą, daugiau kaip beveik 14 sekundžių jisai pirmauja prieš Rubensą Barrichelą, na, o Juanas Pablo Montoya nuo vokiečio atsilikęs daugiau negu 22 sekundėmis. Už Montoyos važiuoja Jarno Trulis, Michaeliui nusileisdamas beveik 27 sekundės, tačiau Jarno iki Montoyos nėra toli ir beje Trulis paskutinį ratą įveikė 40 sekundės greičiau nei Juanas Pablo. Taigi šios sportininkus dabar teskiria mažiau nei 4 sekundės. Štai kokį incidentą matėme atsitiko Nikui Heidfeldui. Netgi išvažiavo už trasos ribų, na, pravažiavo, galėjo netgi pažeisti savo bolidą. Kągi, prasidėjus antrajai sustojimų bangai mes padarykime dar vieną trumpą pertraukėlę. Ir toliau lenktynių lyderis yra Michaelis Schumacheris, už jo net 14 sekundžių atsilikęs komandos draugas Rubensas Barrichello, toliau Juanas Pablo Montoya, Jarno Trulis, Jensonas Buttonas, Davidas Coulthardas, Markas Weberis, Giancarlo Fisichella, Cristiano D'Amato ir 10 poziciją užbaigė Fernando Alonso. Na, Cristiano D'Amato tik buvo boksuose, dėl to ir Fernando Alonso ir Ralfas Schumacheris šiuo metu šoktelėjo į 9-10 pozicijose, bet priminsime, kad Fernando, neskaitant to apsilankimo pirmajame rate pakeisti sparno, dar nebuvo sustojęs nei vienam planiniam sustojimui, taigi netrukus ispanas turėtų užvažiuoti į boksus. Kągi, Fernando Alonso nepavyko pirmieji lenktynių ratai, pažeista bolido nosis, tačiau kol kas atrodo Fernando ir komandos pakeista taktika veikia gana neblogai. Fernando važiuoja 9 vietoje. Netrukus lankysis boksuose, ir akivaizdu, kad Fernando Alonso šios dienos lenktynėse dar techninio planavimo juostoje lankysis apie 2 kartus. Teoriškai būtų galima baigti lenktynės tik vieną kartą apsilankius boksuose, tačiau per stipriai dyla padangos šioje trasoje, per daug krūvio tenka stabdžiams, taigi komandos neabejotinai šiandieną pasirinks turbūt ne mažiau nei 3 sustojimus. Na ir judanti kliūtis, Felipe Massa dabar atsidūrė priešais Takuma Sato nosį. Žiūrėsime, kaip japonas susidoros su šia užduotimi. Matėme, kad jis gana greitai prisivijo šį sportininką, tačiau prisivyti ir aplenkti tai 2 skirtingi dalykai. Takuma Sato antrą kartą buvo apsilankęs techninio aptarnavimo juostoje. Štai kodėl Takuma nukrito į 12 poziciją ir kuris laikas važiuoja už Felipe Massa. Massa nėra atsilikęs ratų, todėl neleis japonui lengvai aplenkti. Na, Davidas Coulthardas taip pat antrąjį kartą sustojo techninio aptarnavimo juostoje. Mes matėme, kad pirmo sustojimo metu Davidui pavyko aplenkti labai gerai šiose lenktynėse važiavusi Marką Weberį. Ir tuo pat metu dabar taip pat techninio aptarnavimo juostoje buvo apsilankęs ir Markas. Kol kas Takumai nepavyko aplenkti Felipės Massos. Matėme, kad Massa tikrai daro nemažai klaidų, jausdamas tokį psichologinį spaudimą. Na ir manau, kad tai yra tik laiko klausimas, kada japonui pavyks susidoroti su Felipe. Na, štai čempionato ir šių lenktynių lyderis Michaelis po 24 ratų vėlgi lankosi techninio aptarnavimo juostoje. Primenu, jog šios dienos lenktynių distancija sudaro 57 ratai. Be jokių nesklandumų vėl į trasą išleidžiamas Michaelis. Taigi dar neįveikta nei pusė distancijos. Na, tikėtina, kad ko gero Michaeliui Schumacheriui užteks iki finišo dar vieną kartą sustoti boksuose. Štai Michaelis sugrįžta į trasą, na ir Jarno Trulis nespėjo išsiveržti prieš Michaelį Schumacherį, nors buvo nusteikęs, atrodo, gana agresyviai. Michaeliui kliuvo švaresnė posūkyje trasos dalis ir Jarno Trulis nerizikavo kovoti su Michaeliu, ko gero padarė teisingai. Michaelis yra per greitas, kad Jarno Trulis bandytų su juo konkuruoti, taigi jisai tiesiog praleido matyti vokietį, leisdamas šiam važiuoti savo ritmu. Na, akivaizdu, kad Michaelis dar kartą boksuose lankysis šios dienos lenktynėse. Lauksime, manau, netrukus ten apsilankančio jo komandos draugo Rubenso Barrichello. Na ir vėliau stebėsime, kadagi techninio aptarnavimo juostą pasuks Juanas Pablo Montoya ir galbūt kiti lenktynininkai, kurie potencialiai bent jau teoriškai galėtų važiuoti vienu sustojimu mažiau.
Ralfas Schumacheris užvažiuoja į boksus, na, o Fernando Alonso vis dar ten nebuvo. Na, dabar net 4 sportininkai, tai Rubensas Barrichello, Juanas Pablo Montoya, Jarno Trulis ir Fernando Alonso važiuoja pačiu didžiausiu tempu, maždaug 31,4 sekundės dalis. Labai panašus ir aukštas šių 4 sportininkų tempas. Kągi, gana įdomiai sportininkai dabar išsidėstė trasoje, tarp daugelio lenktynininkų yra pakankamai maži tarpai, taigi galime tikėtis kovos. Manau, kad po šios antrųjų sustojimų karštinės vėlgi pamatysime lenktynininkus gana įprastinėse pozicijose, kuriuose jie bando atakuoti savo varžovus. Jarno Trulis iš 5 vietos pasitraukė į techninio aptarnavimo juostą, nedideli pareguliavimai, kažkas buvo daroma ties stabdžiais. Gana greitas Jarno sustojimas boksuose, na, o Fernando dar vis nebuvo sustojęs savo planiam sustojimui ir dabar tik antrajame sektoriuje Fernando pravažiuoja parodo patį geriausią rezultatą. Berods mes ką tik ekranuose matėme Kristianą Klyną, kuris dar kartelį išlėkė už trasos ribų, tačiau vėlgi sėkmingai ją sugrįžta. Agresyviai nusiteikęs jaunasis Jaguar pilotas. Matėme, bandė lenkti kelis sportininkus, nesunkiai aplenkė Felipe Massa, tačiau nepavyksta jam išvengti ir tokių gana jaunatviškų klaidų. Štai Rubensas Barrichello pasitraukus Michaeliui antrajam savo sustojimui tampa laikinai lenktynių lyderiu. Na, bet matyt, Rubensą tuoj pat irgi pamatysime boksuose. Štai jisai išvažiuoja į starto finišo tiesėje. Ar suks? Ne, dar vieną ratą pasilieka Rubensas trasoje. Giorgio Pantano matėme prieš Michaelį Schumacherį pasuko į techninio aptarnavimo juostą ir man atrodo vienas iš BMW Williams komandos lenktynininkų Juanas Pablo Montoya antrąjį kartą lankosi techninio aptarnavimo juostoje, taigi kaip ir Ferrari labai panašią taktiką važiuoja ir BMW Williams komandos lenktynininkas Juanas Pablo Montoya. Galbūt panašią taktiką buvo pasirinkęs ir Ralfas Schumacheris, tačiau po incidento su Takuma jam reikėjo pasukti priverstinai į boksus. Jensonas Buttonas taip pat keičiasi padangas. Na ir atrodo, kad ilgokas sustojimas. Pernai įvesta nauja kvalifikacijos tvarka, kuomet po vieno greito kvalifikacijos rato pildyti degalų atsargų draudžiama. Dabar susivedė į tai, kad visos komandos išanalizavo optimalius variantus ir panašu, kad šeštadienio kvalifikacijoje į bolidus pripilama labai panašus kiekis degalų. Kągi, atrodo, jau ir Ferrari mechanikai pasiruošę priimti lenktynių lyderių tapusį Rubensą Barrichello, nes būtent Rubensas yra paskutinysis lenktynių lyderis. Antroje vietoje Juanas Pablo Montoya. Ko gero, po šio sustojimo, po Juano Pablo sustojimo boksuose jisai turėjo jau nukristi už Michaelio Schumacherio. Na, stebėtinai kol kas informacija ekrane ir mūsų kompiuteryje tvirtina, kad Montoya važiuoja prieš Michaelį. Lauksime šios informacijos patvirtinimo arba paneigimo, bet ką tikrai mes matome ekrane, tai Rubensas Barrichello antrąjį kartą pasuka į boksus. Šiek tiek greitesnis sustojimas nei Michaelio. Michaelis boksuose sugaišo apie 8 sekundės, Rubensas pusę sekundės mažiau. Ne, vis dėlto tikrai Michaelis Schumacheris negalėjo būti už Juano Pablo, tai buvo klaida informacijoje. Michaelis Schumacheris turėtų vėlgi tapti lenktynių lyderiu. Na, o Rubensas turėjo į trasą grįžti antroje vietoje. Štai matome lenktynininkų išsidėstymą šiuo metu. Montoya tebevažiuoja trečioje vietoje, už jo Jarno Trulis, Jensonas Buttonas, Davidas Coulthardas. Jensonas Buttonas sėkmingai važiuoja 5 vietoje ir labai gaila jo komandos draugo Takuma Sato, kuris priverstinai turėjo lankytis techninio aptarnavimo juostoje priekinio sparno keitimui. Dabar nukrito į 7 poziciją, nors priminsiu, kad ir kvalifikavosi, ir kurį laiką labai sėkmingai važiavo priekyje savo iki šiol greitesniu buvusio komandos draugo. Labai greitai šiame rate važiavo Jarno Trulis. Na, labai keista stebėti tokį ritmo pulsavimą
Kartais atrodo, kad tuštėjant degalų bakų lenktynininkai smarkiai padidina važiavimo tempą prieš pat savo sustojimą. Dabar vėlgi matom gana aukštą tempą demonstruojančius lenktynininkus tik ką buvusius boksuose, taigi važiuojančius dar su visiškai naujomis padangomis, bet su nemaža degalų atsarga bake. Ir nieko kito nebelieka daryti Ralfui Schumacheriui, kaip ir toliau būti labai agresyviam. Štai Ralfas lenkia, galima sakyti, vieną varžovą po kito trasoje, aplenkė Kristiano Damatas štai blokuoja stabdymo zonoje ratą, kadangi jau buvo į trajektoriją įlindęs Ralfas Schumacheris. Ar ne, nematėme šios situacijos pabaigos. Ralfas kol kas važiuoja 12 vietoje. Turėjo pakilti į 12 vietą, na ir sekantis jo taikinyje turėtų būti Giancarlo Fisichella. Ir jeigu toliau bolidai bus tokie patikimi, sunku pranašauti Ralfui šios dienos lenktynėse taškus. Na ir gana keista, kad kartu važiavę Fernando Alonso ir Ralfas Schumacheris, štai po šio sustojimo boksuose juos išskyrė net 3 lenktynininkai. Taigi Fernandui ko gero žymiai dėkingiau susiklostė situacija išvažiuojant iš aptarnavimo. Tai yra, kad matyt ten porą, 2 ar 3 sekundės nulėmė, kad net keli sportininkai įsiterpė tarp šių 2 lenktynininkų. Na štai kaip greitai dabar važiuoja trasoje Fernando Alonso, spaudžia Marką Weberį, kuris panašu, jog turi stabdžių problemų. Gana vangiai stabdo jo bolidas prieš lėtus posūkius. Markas Weberis skundėsi po kvalifikacijos, kad jam nepavyko idealiai įveikti svarbaus kvalifikacijos rato dėl stačių problemų. Na štai koks tiesiog blokavimo manevras. Tiesiog stabdžių testą darė Fernando Alonso Markas Weberis. Dar net nestabdymo zonoje spustelėjo, matyt, stabdį šiek tiek, bandydamas patikrinti savo konkurento budrumą. Na, Fernando Alonso buvo pakankamai budrus. Čia truputėlį per vėlai sustabdė, išslysta, matome, iš šio posūkio Fernando. Tačiau visgi, atrodo, nėra taip jau pavojingai atrodanti trasos dalis už idealios trajektorijos. Fernando Alonso nelabai daug prarado šioje situacijoje laiko. Na, Markas tikrai turi problemų, kaip jau ir minėjau, kvalifikacijoje Markui nepavyko pravažiuoti idealiai dėl to, kad negalėjo pasitikėti stabdžiais ir lygiai tokių pačių problemų turėjo Fernando Alonso. Praslydo pirmąjį posūkį, po to bandė susigrąžinti prarastą laiką, padarė labai didelę klaidą paskutinėme posūkyje, išlėkė iš visų trasos ribų. Na ir kaip jau žinome, startavo labai toli rikiuotės uodegoje, Michaeliui Schumacheriui atsilikęs beveik 4 sekundės. Kągi, lenktynininkų rikiuotė lieka nepakitusi. Užtikrintai pirmauja Michaelis Schumacheris, 11 sekundžių nuo šio atsilieka Rubensas Barrichello, taip pat iš Ferrari ekipos. 3 vietoje Juanas Pablo Montoya, 4 Jarno Trulis, už jo Jensonas Buttonas, Davidas Coulthardas ir puikiai važiuojantis Takuma Sato. O štai Markas Weberis ir Fernando Alonso kovoja dėl 8 vietos. Na, įdomu, kad Rubensas Barrichello kurį laiką vis prarasdavęs laiką Michaeliui Schumacheriui, dabar didina savo važiavimo tempą. Beveik visą sekundę paskutinėme rate buvo greitesnis Rubensas Barrichello, vejasi Michaelį. Šios sportininkus skiria vos daugiau nei 10 sekundžių, o Alonso štai toliau atakuoja Marką. Na ir Markas iš tikrųjų yra kietas riešutėlis, štai Alonso jau pradeda ir gestais rodyti varžovui. Labai sunku aplenkti varžovą. Markas yra vidinėje trasos dalyje, Alonso vėl nepasiseka. Kai kuriuose trasos dalyse matosi, kad Alonso neturi visiškai jokio pranašumo, tačiau yra trasos dalių, kur jisai yra gerokai greitesnis. Tačiau panašu, kad tenais būtent sunkiausia jam realizuoti savo persvarą, nes tiesios tenais yra labai trumpos ir tiesiog aplenkti varžovą nėra vietos. Nejaugi dabar aplenkė Fernando Alonso Marką Weberį. Štai matėme po ilgesnės nei kilometro ilgio starto finišo tiesiosios. Markas Weberis nuspaudė stabdžius, parūko didžiulis dūmų, tiksliau dulkių debesis. Galbūt tiesiog jisai pavėlavo stabdyti, arba jam nepakako stabdžių efektyvumo užgesinti greitį. Ir ko gero Markas Weberis šiek tiek išslydo posūkyje į išorę, atverdamas Alonsui galimybę. Štai žiūrime šio momento pakartojimą.
Ne, tai vis tik buvo ne tas dar momentas, o ankstesnis, kurį mes matėme patys. Agresyviai gynybinę taktiką naudoja Markas Weberis. Štai matėme, per aštriai važiuoja šį posūkį, tačiau Markas žino, jog dar sekantis posūkis bus į tą pusę, kur vidinėje trajektorijoje randasi jo bolidas. Taigi, taip, padarė klaidelę, išslydo šiek tiek ir Fernando Alonso antro kvietimo nereikėjo, šis iš karto iškovojo 8 vietą. Ir šie abu sportininkai analogiškas klaidas padarė kvalifikacijoje, ir Weberis, ir Alonso taip pat klydo svarbiausiame kvalifikacijos rate. Na, dabar Alonsui yra tikrai labai daug erdvės važiuoti, kadangi 7 vietoje Takuma Sato važiuojantis turi daugiau negu 12 sekundžių persvarą prieš šį sportininką. Atrodo, bręsta mūsų ekranuose įdomi kova. Takuma Sato šiuo metu važiuojantis 7 vietoje pasiveja Davidą Coulthardą. Takuma pažeistas ir galinis Takuma Sato sparnas. Matėme, man atrodo, tą tokią briaunelę, kuri yra montuojama šios sparno efektyvumui padidinti, atšokusią nuo jo galinio sparno, ir vienas šios briaunelės kraštas yra pakilęs į viršų. Truputėlį atrodo, komandai reiktų stipriau tą briaunelę tvirtinti prie galinio sparno. Lygiai tokia pat situacija, tik kitoje sparno pusėje mes matėme pirmame etape Australijoje, taip pat ant Takuma Sato bolido. Na, Takuma įnirtingai vejasi Davidą Coulthardą, greitesnis keliomis dešimtosiomis sekundės dalimis. Šios sportininkus jau skiria mažiau nei 1 sekundę. Netrukus lenktynių režisierius turėtų parodyti šių dviejų lenktynininkų kovą, kuri, manau, vertinant bolido greičius, turėtų būti Japonui į naudą. Na, štai Ralfas Schumacheris išprovokuoja Giancarlo Fisichelos klaidą. Ar tikrai nebuvo kontakto tarp šių sportininkų? Sunku pasakyti iš to rakurso, kuriuo mes tą situaciją matėme. Nelabai tipiška situacija, kad išvažiuojant iš posūkio staiga apsisuktų bolidas, kadangi, žinome, visi bolidai turi traukos kontrolės sistemas, kurios padeda Na, štai kiek greitesnis yra Takuma Sato. Drąsiai, tiesiog kaip prostovinti bando važiuoti. Labai agresyvus buvo Japonas, bet šioje situacijoje jam agresyvumas padėjo iškovoti vietą. Šaunuolis Takuma. Ir Davidas Coulthardas matosi susitaikė su Takuma veiksmais trasoje. Galbūt iš pradžių tikrai nesitikėjo, kad iš taip toli atlieks ir lys į vidinę posūkio dalį Japonas, bet štai British American Racing bolido pranašumas prieš McLareną šiai dienai yra akivaizdu. Štai kaip iš toli, kaip Minardi bolidą ratų lenkdamas atlėkė Takuma Sato. Tikrai labai drąsus manevras, na ir reikia tik tais pagirti Davidą Coulthardą, net nežinau ar pagirti ar papeikti, kad taip kilniaširdiškai atvėrė Takumui Sato galimybę įlysti į vidinę posūkio dalį, nes kitaip Japonas neturėjo kito pasirinkimo, jisai būtų trenkęsis į Davido Coulthardo bolidą. Tokia reversuota situacija buvo, mes panašiai matėme Ralfo Schumacherio lenkimą, kuomet Ralfas lenkė tą patį Takuma Sato, dabar Takuma buvo lenkiančioje vaidmenyje, tačiau matėme, jog Takuma paliko atveju, jeigu iškiltų tokia būtinybė Davidui Coulthardui vietos vidinėje posūkio dalyje, na, o Ralfas Schumacheris akivaizdžiai nepaliko vietos Japonui, štai kodėl šie sportininkai tuo metu ir susidūrė. Na, mes matėme informaciją ekrane, kad teisėjai svarstys šių lenktynininkų veiklą trasoje ir galbūt vienas iš jų, šį kartą labiau panašu į Ralfą, gali susilaukti baudos. Na, įdomu, kad dabar Jarno Trulis ir Jasonas Buttonas važiuoja šiek tiek greičiau už 3 vietoje esantį Juaną Pablo Montoją, ir dabar jau šiuos 3 sportininkus skiria maždaug 7 sekundės, o dar Juanas Pablo Montoya nuo Rubenso vis daugiau ir daugiau atsilieka. Jau 11 sekundžių Rubenso Barrichello pranašumas. Tokį pat pranašumą turi ir prieš Rubensą Michaelis Schumacheris. Taip, Michaelis tarsi pastebėjo, tarsi gavo informaciją iš boksų, kad Rubensas viename iš ratų buvo padidinęs važiavimo greitį, buvo pradėjęs vytis savo komandos draugą Brazilas, na, tačiau Michaelis vėl didina važiavimo tempą ir dabar kone 80 sekundės dalimis 34 rate buvo greitesnis už Rubensą. Montoya taip pat neturi ką atsakyti į Michaelio greitį, važiuoja praktiškai Rubenso Barrichello ritmu.
Taigi tarp šių trijų sportininkų vieną nuo kito juos skiria maždaug po 11-12 sekundžių. Na, įdomu, kad Fernando Alonso šiaip taip įveikęs Marką Weberį dabar labai dideliu tempu, maždaug 3 sekundėmis viename rate artėja prie Davido Coulthardo. Šios sportininkus skiria maždaug dabar 8 sekundės. Taigi, jeigu Fernandui, na be abejo, jam nepavyks važiuoti tokią didelę persvarą, bet po keleto ratų, ko gero, vėl galim pamatyti lenkimo situaciją arba bandymą aplenkti Davidą Coulthardą. Pavažiuokime truputėlį su Rubensu Barrichello. Puikiai girdėjosi, kaip išvažiuojant iš lėtesnio posūkio veikia traukos kontrolės sistema. Truputėlį variklis pradeda trūkčioti, kadangi blokuojamas kuro padavimas, na ir tuo būdu neleidžiama prasisukti galiniams ratams. Tuo būdu stabiliai laikosi bolido galas, nors lenktynininkas gali minti akseleratoriaus pedalą iki dugno. Ralfas Schumacheris prisivijo Olivier Panisą. Ralfas šiuo metu važiuoja, matome, 11 vietoje. Sunkiai sekasi Ralfui kopti link 8 pozicijos, už ką Ralfui jau būtų skiriamas 1 taškas. Šiuo metu 8 vietoje yra Fernando Alonso, kuris vejasi Davidą Coulthardą, kurį taip pat neseniai aplenkė Takuma Sato. Toliau prieš Takumą 5 vietoje važiuoja Jensonas Buttonas. Šis vejasi Jarno Trulli, kuris taip pat vejasi Juaną Pablo Montoją. Taip, šie 3 sportininkai artėja vienas prie kito ir jau dabar juos skiria, anksčiau minėjau, maždaug 7 sekundės tarp Juano Pablo Montojos ir Jensono Buttono. Dabar šis tarpelis sumažėjo iki maždaug 5 sekundžių. Taigi, maža to, kad Montoja negali pasivyti Rubenso Barrichello, ar negali vytis jo, jį vejasi Jarno Trullis ir Jensonas Buttonas. Manau, po 2-3 ratų panašu dar negrėsia sportininkams sukti trečiam sustojimui į boksus. Mes pamatysime įdomią kovą. Kągi, pravažiuoti jau 35 lenktynių ratai, taigi neužkalnuotas momentas, kaip pirmieji sportininkai. Pirmo sustojimo metu tai buvo Olivier Panis, užvažiuos trečiam savo sustojimui pasipildyti degalų. Na, o šiuo metu oro temperatūra pakilo tik 1 laipsniu, siekia 31 laipsnį Celsijaus, o trasos temperatūra praktiškai nekilo, taip pat 31 laipsnis, vadinasi, saulutė yra pasislėpusi po debesimis. Nekaitina trasos dangos, kuri yra labai intensyviai juodos spalvos, šviečiant saulei ir treniruotėse, ir kvalifikacijoje ji buvo įkaitusi, jeigu neklystu, maksimaliai iki 52 laipsnių Celsijaus. Kągi, Ralfui Schumacheriui kol kas nepavyksta susidoroti su Olivier Panis. Štai Panis padarė klaidelę, tačiau šioje lėtoje trasos dalyje Ralfui nepavyko išvystyti persvaros ir aplenkti varžovą. Na, o mes padarykime dar vieną trumpą pertraukėlę. Schumacheris kankinasi už Olivier Panis, jau netgi ir Cristiano D'Amata dabar važiuojantis už Ralfo atrodo ima vytis šios 2 sportininkus. Keista, bet BMW Williams bolidas neturi greičio persvaros nei tiesiosiuose, nei posūkiuose. Na, galbūt šiek tiek greitesnis galėtų, aišku, būti Ralfas, tačiau aplenkti patyrusi Olivier Panis nėra taip paprasta. Matyt, Ralfas gauna iš savo komandos informaciją apie tai, kad Olivier labai anksti buvo sustojęs pirmą kartą. Na, štai Takuma pasuka trečiajam savo sustojimui šiuose lenktynėse. Šiek tiek ankstokas atrodo sustojimas. Tik ką Takuma Sato buvo pravažiavęs savo greičiausią šių lenktynių ratą. Vėl gana ilgas sustojimas. Na, žinoma, pilama kuro. Stebime galinį sparną, panašu, kad mechanikai nuplėšė tą briaunelę, kuri buvo nuo jo atšokusi. Na, štai pagaliau Ralfas susidorojo su Cristiano D'Amata ir dabar Ralfui truputėlį pasiseka, kadangi Takuma iš boksų į trasą sugrįžta už jo. Michaelis Schumacheris ratu lenkia vieną varžovą po kito. Štai ir Rubensas Barrichello. Rubensas nusileidžia lenktynių lyderiui Michaeliui jau beveik 13 sekundžių. Na, o Jarno Trullis kurį laiką akivaizdžiai artėjęs prie Montojos.
lyg ir prarado tą greitį ir dabar šios sportininkus, kuris laikas teskiria 2,5 sekundės, bet atstumas nemažėja. Panašu, kad Jarno Trulis jau užvažiavo į boksus. Tuo tarpu Juanas Pablo Montoya, štai matome dar trasoje, taip Trulis boksuose. Takumas Sato atrodo truputėlį keičia lenktynių taktiką. Anksčiau nei atrodė suplanuota pasuka trečiajam sustojimui. Žiūrėsime, kadagi ten apsilankys jo komandos draugas Jensonas Buttonas. Takumas Sato po incidento su Ralfu prarado šiek tiek laiko neplanuotam sustojime boksuose. Prarado ir kelias pozicijas. Deividas Lūkartas atrodo irgi šiuo metu užvažiavo į boksus. Taigi, trečiai sustojimų raundą pradėjo toli gražu ne Olivier Panis. Ne, Panis taip pat jau buvo sustojęs trečiąjį kartą. Taigi, daugelis lenktynininkų dabar paskutinį kartą lankosi boksuose. Taip pat Markas Weberis užvažiuoja techninio aptarnavimo juostą, Zoltas Baumgartneris, Cristiano D'Amata. O Gabrielė Brunis, Minardi pilotas, boksuose kol kas buvo tik vieną kartą. Ten dar nesilankė antrai, tačiau lenktynių lyderiui nusileidžia jau 5 ratus. O trasoje mes nematome Kimi Raikkono, kurio bolido variklis sugedo jau 7. lenktynių rate. Kaip užkeiktas Kimis Raikkonenas, kiekvienas lenktynės jį persekioja variklio gedimai. Štai Juanas Pablo Montoya užvažiuoja į boksus. Rubensas Barrichello ir Michaelis Schumacheris, abu Ferrari, kol kas dar nebuvo apsilankę boksuose trečiąjį kartą. Pirmiems sustojimams Montoya suko po Michaelio Schumacherio ir Rubenso Barrichello, tačiau šį kartą boksuose lankosi anksčiau. Sustojimas be problemų, 7,5 sekundės. Matėme lygiai per tokį pat laiką antrame sustojime buvo aptarnautas ir Rubensas Barrichello. Montoya, nuo Barrichello buvo atsilikęs daugiau nei 14 sekundžių, taigi nebent Rubensas boksuose stovėtų ilgiau už Montoya 10 ar 14 sekundžių, kolumbietis galėtų galbūt aplenkti Brazilą. Michaelis tuo tarpu turi dar beveik 12 sekundžių persvarą prieš Rubensą Barrichello. Viskas dabar yra Ferrari pilotų rankose. Lyderio pozicija Michaelio žinoma rankose. Ir Michaelis po trečiojo sustojimo, į kurį, manau, pasuks netrukus, galės truputėlį atsipalaiduoti, imti jau važiuoti taupesnių režimų, taupant bolido variklį, stabdžius, ir padangas. Matome, kad Jarno Trulis sugaišo šiek tiek laiko važiuodamas paskui Giorgio Pantano. Ir tai be abejo yra geras labai žinios Jensonui Buttonui, kuris dar nebuvo antrą kartą sustojęs. O prisiminkime, kad šios du sportininkus prieš sustojimą skiria vos 2 sekundės. Taigi Jensonui Buttonui dabar tikrai atsiveria realios galimybės šoktelėti į 4. poziciją. Ir kadangi boksuose trečią kartą apsilankė Juanas Pablo Montoya, tuo tarpu Jensonas Buttonas buvo priartėjęs prie Trulio. Dabar atrodo Buttonas buvo labai greitas trasoje. Pasuka į techninio aptarnavimo juostą ir vos jį aptarnavus tuo pačiu laiku kaip Montoya. Buttonas gali tikėtis atsidurti prieš kolumbietį. Štai Kristianas Klynas ir Buttonas techninio aptarnavimo juostoje. Tada truputėlį ilgesnis Buttono sustojimas, Montoya. Taip, pavyksta Jensonui Buttonui aplenkti Jarno Trulį. Tačiau Montoya liko priekyje. Ir sprendžiant pagal Buttono greitį trasoje, iki štai šio sustojimo Buttonas buvo greitesnis už kolumbietį, greitesnis už Juaną Pablo Montoya. Taigi, iki lenktynių pabaigos likus dar 17 ratų mes galime laukti, bent jau laukti kovos tarp šių dviejų lenktynininkų, kurią, žinoma, turėtų inicijuoti Jensonas pasivijęs Montoya. Žiūrėsime, ar tai pavyks jam padaryti. O Jarno Trulis dabar nukrenta į 5. poziciją. Ir žiūrėsime, ar italas taip pat važiuos panašių tempų kaip iki šio sustojimo, kadangi Montoya, Buttonas, Trulis, šie sportininkai labai panašaus pajėgumo, šios sportininkus galima teikti skiria koviniai atstumai, o žinoma mes, žiūrovai, norime matyti kovą. Lenktynių lyderis Michaelis Schumacheris jau apsilankė boksuose paskutinį kartą. Ir kas iš lyderių dar, kaip visą laiką, Rubensas Barrichello, matyti, paskutinysis sustos boksuose. Buttonas jau buvo apsilankęs.
Fernando Alonso ir Ralfas Schumacheris, be abejo, abu šie lenktynininkai po remonto lenktynių pradžioje važiuoja šiek tiek kitokiu grafiku negu jų pagrindiniai varžovai. Štai Michaelis Schumacheris vakar kvalifikacijoje iškovojęs jau 58-ąją pole poziciją savo karjeroje ir lieka vos tik dar 7 pole pozicijų deficitas iki Ayrtono Senos rekordo. Sena yra iškovojęs 65 pirmasias starto vietas lenktynėse. Michaelis panašu yra tiesiame kelyje pamušti visus įmanomus rekordus Formulė 1, kurie dar likę jo nepamušti. Šiek tiek vėluoja mūsų informacija, tik dabar atsirado užrašas, kad Jensonas Buttonas užvažiavo į aptarnavimo juostą. Mes matėme jį tą darant jau gerokai seniau, kągi iki finišo lieka jau tik 16 ratų. Taigi visi sportininkai, kurie jau tik pabuvojo boksuose, daugiau į techninio aptarnavimo zoną nevažiuos. Na ir be abejo dabar, jeigu mes galėsim pamatyti kitimą pozicijų, tai tik lenkimo, tiesioginio lenkimo trasoje atveju. Keista, kad šiandieną neįtin sekasi Markui Weberiui. Matėme problemos su bolidu, nors pirmose 2 šių metų etapuose Markas Weberis demonstravo tikrai puikų greitį kvalifikacijoje. Kiek prasčiau sekėsi lenktynėse, bolidas negailestingai ėda galinės padangas. Žinoma, Jaguar ekipos inžinieriai dabar meta visas jėgas šiai problemai šalinti, nors nuo panašių bėdų dabar bando atsikratyti taipogi ir British American Racing komanda, kurios greitis lenktynėse laipsniškai krisdavo dėl galinių padangų dilimo. Bet šiandien atrodo, kad Jensonas Buttonas vėlgi pretenduoja į aukštą poziciją. Galbūt jam net pavyktų aplenkti Juaną Pablo Montoją, kuris dabar yra, štai matome ekrane, 3 vietoje. Nusileidžia Rubensui Barrichello, kuris dar nėra apsilankęs 3 kartą boksuose, daugiau nei 35 sekundės. Na, štai maždaug 5 sekundžių deficitą turi Jensonas Buttonas. Pagaliau Rubensas Barrichello suka į boksus. Tai paskutinysis, matyt, iš lenktynininkų lyderių dar nepabuvojęs aptarnavimui. Na ir be abejo, 2 sportininkai važiuojantis ne tuo grafiku, Ralfas Schumacheris ir Fernando Alonso. Fernando Alonso, tiesą sakant, jau buvo boksuose. Ralfas Schumacheris, ko gero, bus paskutinysis užvažiuojantis į boksus lenktynininkas. Na, atrodo, vienas iš Renault komandos mechanikų bandė sutrukdyti Rubensui Barrichello grįžti į trasą. Tai padaryti nepavyko. Štai ir vienas iš Sauber pilotų techninio aptarnavimo juostoje. Kągi, paskutiniai lenktynininkai baigė savo paskutinius sustojimus techninio aptarnavimo juostoje. Ralfas Schumacheris galbūt vienas iš lenktynininkų, kuriam dar teks lankytis. Na kągi, akivaizdžiai stabilizuojasi situacija trasoje. Michaelis Schumacheris turi akivaizdžią persvarą prieš visus kitus lenktynininkus. Dabar jo persvaros užtenka tam, kad Michaelis galėtų atsipalaiduoti, važiuoti taupydamas techniką. Na ir tik kažkokie nestandartiniai įvykiai trasoje dabar gali užkirsti kelią dar vienai Michaelio Schumacherio pergalė. Taip, puikiai pasiruošę šiom lenktynėm atvažiavo Ferrari ekipa. Na ir ko gero situacija, kad čia debesuota diena buvo lenktynių proga, ko gero dar šiek tiek paryškino Ferrari ekipos persvarą prieš konkurentus. Žemesnė trasos temperatūra Bridgestone produktam suteikė tam tikrų pranašumų ir be abejo nei Williams, nei Renault, nei British American Racing ekipos pilotai nesugebėjo tinkamai pasipriešinti raudoniesiems bolidams. Štai po visų sustojimų Fernando Alonso nukrenta į 8 poziciją, dabar važiuoja už Takuma Sato ir panašu, kad Fernando nusiteikęs dabar kovoti su Japonu. Tikisi iškovoti ne 1 tašką, o 2, tam žinoma jam Sato reikia aplenkti.
Davidas Coulthardas nieko negali prieš pastatyti šiem varžovam. Matėme, kaip jį aplenkė nesunkiai Takuma Sato. Taigi Davidui pasivyti Takuma ir Alonso turbūt yra praktiškai neįmanoma užduotis. Taip, tenka konstatuoti faktą, kad greičiau lenktynėse, visose lenktynėse važiuojantis Kimi Raikkonenas vis tik dar nė karto nekirto šį sezoną finišo. Na, tikrai puikus, greitas sportininkas, na, ir jį persekė labai didelės techninės problemos. Tuo tarpu Davidas Coulthardas važiuojantis gerokai lėčiau, na ir nekonkuruojantis su matom tokiais pilotais atstovaujančiais British American Racing, Renault, be abejo Williams ekipas. Na, jisai pasiekė finišą, tačiau tai daug džiaugsmo komandai nesuteikia, kadangi panašu, kad Davidui Coulthardui šios dienos lenktynėse nepavyks netgi pelnyti taškų. Kągi, labai tik tai gaila, kad Fernando Alonso, kuris štai eilinį kartą įrodo, jog yra pajėgus ir potencialus taškų rinkėjas savo komandai, žinoma savo asmeniškai, daro vieną klaidą po kitos kvalifikacijoje, dėl to neiškovoja gerų pozicijų starto metu. Taigi ir vakar Fernando Alonso suklydo, nors bandė suversti bėdą savo bolido stabdžiams. Galbūt taip iš tikrųjų ir buvo. Tačiau jei pirma klaida įvyko dėl Fernando, kadangi Fernando negalėjo stabdyti taip, kaip norėjo, taip antroji klaida, paskutinėme posūkyje, žinoma, buvo daugiau lenktynininko klaida. Stengdamasis atitaisyti prarastą laiką, Fernando suklydo dar kartą. Na, kvalifikacijoje jo laikas buvo itin prastas. Štai dabar tenka kovoti su galbūt potencialiai lėtesnių trasoje sportininkų Takuma Sato. Na, tarp šių dviejų sportininkų tempo skirtumas, galima sakyti, yra labai mažas. Na ir jeigu Fernandui pavyktų aplenkti Takuma Sato, na, tai aš būčiau labai nustebęs šioje situacijoje, kadangi realiai šie sportininkai važiuoja labai panašių grafikų. Na štai Jensonas Buttonas ketvirtoje vietoje. Ar pavyktų Jensonui pasivyti Juaną Pablo Montoją? Štai žiūrime, ar pamatys iš savo kokpito varžovą. Štai Montoja priekyje, vos 3,5 sekundės teskiria šios du lenktynininkus. Taigi Jensonas Buttonas dar turi prieš akiją 12 ratų. Na ir paskutinėjame Jensonas buvo visą sekundę greitesnis už kolumbietį, taigi visiškai realu netrukus šios du sportininkus pamatyti kovojančius dėl trečios vietos. Na, mes padarome dar vieną reklaminę pauzelę. Geresnių pozicijų pešasi Takuma Sato ir Fernando Alonso. Sato ir toliau yra 6 vietoje, Alonso už jo. Na, o štai mūsų ekranuose Jensonas Buttonas dar truputėlį sumažino savo atsilikimą nuo Juano Pablo Montoya. Štai akivaizdžiai mažėja atstumas tarp šių dviejų sportininkų. Na, be abejo, ir Takuma Sato, ir Fernando Alonso, ir Davidas Coulthardas vienu laipteliu šoktelėjo tik dėl to, kad Ralfas Schumacheris užvažiavo savo paskutiniam sustojimui į boksus. Šoltas Baumgartneris. Panašu, kad traukiasi iš lenktynių, taip rūksta iš dešinios variklio cilindrų galvutės pusės. Ir Polas Štodartas akivaizdžiai šiemet apsiriko, galbūt sutaupė vieną ar kitą milijoną JAV dolerių. Tačiau žinome, jog Polas turėjo puikią progą rinktis identišką Ford variklį, kuriuos naudoja Jaguar ir Jordan ekipos. Tačiau Polas pasirinko tą patį agregatą, kuriuo jo bolidai buvo varomi pernai sezone, motyvuodamas šį sprendimą tuo, kad pernai tas variklis praktiškai negesdavo. Taigi šiemet, kuomet negalime lenktynių savaitgalį keisti variklių, jam palankiau naudoti tą, kurį naudojo anksčiau, su kuriuo susipažinęs ir kuris negenda. Bet matome, vaizdelis yra tiesiog priešingas, Polo Štodarto bolidai nėra patikimi, o visi kiti išskyrus Kimi Raikkoneno McLareną toliau laikosi trasoje ir važiuoja be problemų. Štai Juanas Pablo Montoya, man atrodo, jau pradeda jausti Jensono Buttono spaudimą, tik ką padarė klaidą stabdymo zonoje. Na ir akivaizdžiai skirtumas tarp šių dviejų pilotų tirpsta, pastoviai tirpsta ir gana dideliu tempu. Paskutinėme rate Jensonas buvo greitesnis už Montoya daugiau nei 0,3 sekundės dalimis. Iki lenktynių pabaigos lieka dar 10 ratų. Toks štai tempas ir galbūt dėl spaudimo kolumbiečio daromos klaidos turėtų užtikrinti galimybę Buttonui pasivyti varžovą. Ar tik užteks laiko ir vietos trasoje varžovo lenkimui.
Ralfas Šumacheris tik įveikė greičiausiai pirmąjį sektorių, greičiau netgi negu lenktynių lyderis Michaelis Šumacheris, kuriam ir priklauso šios trasos kol kas rato pravažiavimo rekordas. Štai tik 1 sekundė ir nepilnos 30-osios dabar skiria šios du lenktyninkus, Jensonas Buttonas, kuris beje savo sezoną pradėjo toje komandoje, kur dabar lenktyniauja Juanas Pablo, tai yra BMW Williams. Debiutinėme sezone pradėjo savo sportinę karjerą. Jensonas Buttonas Formulėje 1 jau 5 metus. Na ir dabar lenks sportininką, kuris daugelio prieš šių metų pradžią specialistų buvo vadinamas kaip būsimasis čempionas, kaip potencialus. Panašu, kad Juanas Pablo turi kažkokių rimtų problemų. Na štai Jensonas labai lengvai aplenkė BMW Williams bolidą, truputėlį per giliai slysta į šį posūkį, tačiau tai laikina situacija. Bet Juanas Pablo tikrai turi labai rimtų problemų, jo tempas fantastiškai smarkiai sumažėja. Na taip dažnai būna, jei lenktynininkai nesugeba teisingai perjungti pavaras, žinoma dėl transmisijos gedimų. Na ir staiga tarsi prilipo prie trasos paviršiaus, išvažiuodamas iš štai ką tik matyto posūkio kolumbietis, leisdamas į priekį Jensoną Buttoną. Na ir štai ne už kalnų Jarno Trulis. Kągi, Jensonas Buttonas antrą kartą iš eilės užliptų ant apdovanojimų pakylos. Fantastiškai važiuoja šis sportininkas. Na ir be abejo komanda dirba jau antras lenktynės iš eilės labai tiksliai. O kai važiuoja taip arti vienas kito keli lenktynininkai, tai be abejo mažiausiai tie skirtumėliai ir sudaro galimybės pasiekti puikų rezultatą. Štai kaip toli priekį jau Jensonas. Kiekviename rate prie Montojos artėdamas po 3 ar 40 sekundės dalis, dabar štai jau keliomis sekundėmis priekyje, ir Jarno Trulis be jokių problemų. Akivaizdu, kad Montoja labai sunkiai kovoja su savo bolidu, turi kažkokią labai rimtą problemą. Arba variklis prarado galią, arba hidraulikos problemos, būtent hidraulinė sistema aktyvuoja pavarų perjungimą, būtent išvažiuodamas iš posūkių Montoja yra labai lėtas. Galbūt tiesiog jisai neturi kažkurių tai žemesnių pavarų. O štai mūsų ekranuose Takuma Sato, likus iki lenktynių pabaigos 8 ratams Takuma yra 6 vietoje. Na, už jo poziciją šią ketina atimti Fernando Alonso. Belieka tik tai dabar spėlioti, kaipgi būtų situacija priekyje. Galbūt 3 vietoje važiuotų ne Jensonas Buttonas, o Takuma Sato, kuris buvo priešais savo komandos draugą iki susidūrimo su Ralfu Šumacheriu. Na, Alonsui kol kas nepavyksta rasti vaistų prieš Takuma Sato. Takuma Sato važiuoja gana greitai ir be abejo tempo skirtumas tarp šių dviejų pilotų yra labai mažas ir realizuoti šią persvarą Fernando Alonsui be rimtos japono klaidos niekaip negali pavykti. Na, Jensono Buttono gerbėjus galiu nuraminti, pasivyti Rubenso Barrichello šiam sportininkui nėra jokių galimybių. Iki Rubenso Buttonui trūksta daugiau nei 20 sekundžių. Štai dabar visas dėmesys į Buttono komandos draugą. Takuma Sato atlaikys Fernando Alonso atakas. Jaunasis japonas. Iki šiol gana sėkmingai jis tai darė. Lėtesni varžovai pasitraukia iš šių kovojančių dėl pozicijų sportininkų kelio. Ralfas Šumacheris labai intensyviai vejasi Davidą Coulthardą. Na ir dabar šios sportininkus skiria jau mažiau negu 2 sekundės. Tuo tarpu tempų skirtumas yra maždaug 1,5 sekundės. Taigi Ralfas Šumacheris netrukus kovos dėl 8 vietos ir vėl iš Davido Coulthardo. Jau aplenkė Davidą Ralfas Šumacheris, kadangi pagal mūsų informaciją Davidas Coulthardas štai šiame rate, likus iki lenktynių pabaigos 7 ratam, pasuka į techninio aptarnavimo juostą. Na, ką jisai ten veikia, įdomu, ką veikia taip vėlai Davidas Coulthardas boksuose. Na, galbūt gražiau praleisti varžovą į priekį pasukus į boksus, nei prarasti 8 poziciją, paskutinę vietą už ką duodami taškai trasoje. Nors ne, Davido Coulthardo bolidas turi problemų. Kaip į treniruotę išvažiuoja dabar, grįžta į trasą Davidas Coulthardas. Na, o Takuma Sato ir toliau bando atsilaikyti nuo Fernando Alonso atakų ir vis dar sėkmingai. Štai Davidas Coulthardas netgi negrįžta į trasą
Likus iki lenktynių pabaigos vos 6 ratams ir antrasis McLaren bolidas pasitraukė iš lenktynių. Na, tai blogai kaip čia. Dar McLaren ekipai šį sezoną nebuvo. Davidui Coulthardui pavykdavo finišuoti ir atvežti komandai šiek tiek taškų. Tačiau čia Bahreine McLaren ekipa kapituliavo visiškai. Abu lenktynininkai negalėjo baigti lenktynių. Nei vieno taško nebus įdėta į komandos kraitelę. Labai liūdna sezono pradžia. Tikrai netikėta sezono pradžia McLaren ekipai. Viena iš pirmųjų, be ne pirmoji komanda pradėjusi iki sezoninėse treniruotėse bandyti naują šių metų bolidą. Jau nuo pirmų dienų susidūrė su techniniais nesklandumais, variklio vibracija. Viena iš pagrindinių problemų buvo skelbiama oficialiai. Na ir štai dėl to, kad bolidas dažnai gesdavo, komanda nesugebėjo jo tobulinti, greitinti. Na štai mes turime rezultatą. Bolidas nei greitas, nei patikimas. Na, Ronas Denisas po itin nesėkmingo šių metų debiuto Australijoje akimirksniu grįžo į savo bazę Britanijoje ir surinko visus komandos narius, inžinierius, mechanikus. Surengė tokį motyvacinį susitikimą su jais. Liepė revizuoti bolidą ir iki Britanijos Grand Prix galbūt McLaren komanda bus paruošusi tam tikrą prasme naują automobilį, kuris galbūt vadinsis MP419B. Na ir žinoma, tikėsis su šiuo bolidu vytis kitus varžovus, kurie atsidūrė priekyje. Na, McLaren manė, kad galbūt priekyje bus tik Ferrari ir galbūt Williamsai, tačiau matome štai ir British American Racing komandos lenktynininkus ir Renault akivaizdžiai važiuojančius greičiau ir žinoma priekyje. Labai įdomi situacija yra dabar su Juanu Pablo Montoya. Jo tempas važiavimo nukrito dar smarkiau ir jau matyti šiame rate Takuma Sato ir Fernando Alonso prisivys kolumbietį. Montoya dabar net 11 sekundžių važiuoja lėčiau nei Takuma. Štai gauname informaciją, kad plastikinis stulpelis nuo posūkio yra 4. posūkyje, nukritęs ant trasos. Panaši bėda buvo atsitikusi kvalifikacijoje, tai sutrukdė važiuoti greitą ratą Nikui Heidfeldui. Na, kaip suprasti geltoną vėliavą, ar jinai galioja visoje trasoje, ar tik tais toje vietoje, kur būtent yra nukritęs tas stulpelis? Na, turėtų žinoma ši vėliava galioti tik tame posūkio. Na ir Montoya, štai turbūt mūsų ekranuose Juanas Pablo. Jį lenkė Takuma Sato. Ir netrukus tai padarys Fernando Alonso. Taip, Juanas Pablo Montoya važiuoja, drąsiai galima sakyti, sugedusiu bolidu. Nesugedęs bolidas tikrai būtų greitesnis. Na, stebėtina, kaip dar trasoje laikosi Juanas. Dabar nukrenta į 8. vietą. Į 7. ko gero vietą. Į 7. poziciją, taip, ir netrukus už Montoyas turėtų atsirasti jo komandos draugas Ralfas Schumacheris. Na, džiugi žinia Takumai, kuris vos neiškovojo 1 taško prieš 2 savaitės Malaizijoje. Iki lenktynių pabaigos likus vos keleriem ratam sugedo Honda variklis. Tiesa, Honda gedimo priežastį nustatė, ją pašalino ir tai įrodė Polo Ricaro trasoje bandymuose prieš šį etapą, kad Honda variklis British American Racing bolide yra vėl patikimas. Kaip jau pasakau vakar per kvalifikaciją, kurią rodė Tango TV, Honda prieš 2 mėnesius čia buvo atsiuntusi savo specialistus, kurie iš kiekvieno posūkio kraštų paėmė po smėlio mėginį. Būtent šis smėlis buvo bandoma jo įtaka varikliui, parinkti atitinkami filtrai. Na ir atrodo, kad Honda šį kartą nesiskundžia jokiais patikimumo sutrikimais, ko beje pernai mes sulaukdavome kone kiekvienose lenktynėse. Kągi, Takuma Sato ir Fernando Alonso toliau kovoja dėl 5. pozicijos. Labai lygių priešininkų dvikova. Galbūt Fernando galėtų važiuoti šiek tiek greičiau, tačiau realizuoti savo persvarą šioje trasoje yra itin sudėtinga, nes už lenktinės trajektorijos ribų yra nemažai smėlio ir ten trasa yra gerokai slidesnė. Taigi aplenkti varžovą yra labai sunku. Na štai, kol Fernando Alonso vis dar puoselėja viltis aplenkti Takumą, panašu, jog Fernando komandos draugas Jarno Trulis
palaidojo viltis aplenkti trečioje vietoje dabar važiuojantį Jensoną Buttoną. Buttonas keliomis sekundės dalimis viename praėjusiame rate buvo greitesnis. Na, pastarąjį ratą tiesa Trulis truputėlį padidino važiavimo greitį, bet šios sportininkus ir toliau skiria net 5 sekundės. Na, štai Michaelis Schumacheris pagaliau lenktynių režisierius suranda Michaelį. Michaelis, žinoma, ir toliau lieka lenktynių lyderis. Rubensas Barrichello nusileidžia vokiečiui daugiau nei 11,5 sekundžių. Įdomu, kad 3 dabar trasoje greičiausi sportininkai yra Takuma Sato, Fernando Alonso ir Ralfas Schumacheris, važiuojantis atitinkamai 5., 6. ir 7. vietose. Be abejo, kiti jų varžovai važiuojantį priekyje, tai Michaelis Schumacheris, Rubensas Barrichello jau sumažino važiavimo tempą ir tausodami savo variklius stengiasi pasiekti lenktynių finišą. Na, štai Ralfas Schumacheris, kuris, matome informaciją, tiesiojoje yra pasiekęs greičio rekordą, aplenkia Juaną Pablo Montoją. Montoja tikrai turi didelių problemų, taigi kolumbietis nukrenta į 8. vietą, Ralfas atsiduria 7. Na, o tuo tarpu 9. važiuojantis Markas Weberis iki lenktynių pabaigos likus 2 ratams atsilieka nuo Montojos beveik 20 sekundžių, tačiau Montoja kiekviename rate už Weberį yra lėtesnis po 11 sekundžių, taigi labai greitai Weberis turėtų prisivyti Juaną Pablo Montoją ir tas pats turėtų pavykti ir Olivier Panis, kuris nuo Weberio atsilieka mažiau negu 4 sekundėmis. Tačiau daugiausiai išloštų Weberis, dabar esantis 9. vietoje, atėmęs 8. poziciją iš kolumbiečio, štai jis mūsų ekranuose, šiandieną iškovotų 1 tašką. Štai matome, kiek padangų gumos yra už lenktynių trajektorijos ribų. Na ir tai ne tik guma, tai yra akmenukai, kurių yra daug štai trasos kraštuose. Būtent Kimi Raikkonenas labiausiai skundėsi šiais akmenukais trasoje. Per treniruotes kurį laiką važiavęs už varžovo, gavo kelis akmenukus į šalmo stiklelį. Na, abejoju, Kimi Raikkonenas ir gali šie akmenukai stipriau pažeisti bolidą. Žinoma, bolidai yra pritaikyti lenktyniauti tokiamis sąlygomis, ką šiandieną ir įrodo, sakyčiau, tikrai įspūdingas technikos patikimumas. Tik Kimi Raikkonenas ir Šoltas Baumgartneris pasitraukė dėl bolidų gedimų. Ir iš 20 pilotų startavusių šiose lenktynes sėkmingai tęsė net 18. Kągi, Davidas Coulthardas irgi pasitraukė iš lenktynių dėl kažkokių priežasčių. Na ir panašu, kažkokių rimtų problemų su savo bolidu turi Juanas Pablo Montoya, tačiau nežiūrint į tai, jisai vis dar važiuoja, nors jo tempas kiekviename rate darosi vis lėtesnis. Paskutinį ratą jis jau įveikė per minutę ir 54 sekundės, taigi maždaug daugiau negu 20 sekundžių lėčiau už savo varžovus. Na štai Michaelis Schumacheris jau pradeda triumfo ratą. Netrukus kirs finišo liniją paskutinį kartą pirmose Grand Prix lenktynėse Bahreine, tikrai įspūdingoje naujoje trasoje. Na, galbūt nesuteikia tiek smagių akimirkų ši trasa, turiuomenį kovos tarp pilotų ir ypač dėl pirmųjų pozicijų, nors matėme, kaip vienas kitas lenktynininkas smagiai lenkia savo varžovą, tačiau Ferrari pranašumas yra per didelis, kad varžovai tikėtųsi atimti iš jų 1. ir 2. poziciją. Štai Michaelis Schumacheris palaukia Rubenso Barrichello, puikiai nuotrauka. Na ir 3. turėtų finišuoti Jensonas Buttonas. Štai dar viena sensacija, sakyčiau, British American Racing komandos, kuri iki sezoninėse treniruotėse nekartą demonstravo didžiausią greitį bandymų trasose. Kitos komandos tai dažniausiai komentuodavo, jog bolidai neatitinka techninio reglamento, važiuoja per lengvi, tačiau taip nebūdavo. Štai vėl triumfas, vėl triumfuoja Jensonas Buttonas, 2. podiumas iš eilės. Na ir labai mažai pritruko Juanui Pablo Montoya, praktiškai 2 ratų truko tam, kad užsidirbtų nors 1 tašką. Štai jisai kirto finišo liniją, tačiau jį sugebėjo aplenkti dar keli sportininkai ir ko gero Montoya bus klasifikuotas tik 13 vietoje. Taip, Montoya finišuoja tik 13 pozicijoje, nors lygiai prieš ratą Juanas Pablo dar buvo 8. Na ir taip pat iš karto reikia sveikinti Marką Weberį, pagaliau po nesėkmingų pirmųjų 2 etapų, kuomet gedo jo bolidas, Markas pagaliau iškovoja
pirmąjį tašką Jaguar ekipai. Na, konstruktorių įskaitoje klasifikacija turėtų būti po šių lenktynių tikrai labai įdomi, kadangi Williams ekipa uždirbo labai mažai taškų, Ralfo Schumacherio turėtų būti uždirbti tik 2 taškai, o tuo tarpu Renault ir British American Racing ekipos šiuose lenktynėse tikrai savo kraitelį papildė labai sveikais taškais. Na štai dar viena, jau galima drąsiai sakyti, eilinė Michaelio Schumacherio pole pozicija šeštadienį, dar viena eilinė pergalė. Vėlgi eilinis greičiausias ratas lenktynėse. Be abejo, yra ko džiugauti Ferrari komandos fanams, na ir analogiškai yra ko nerimauti kitų komandų ir lenktynininkų gerbėjams. Ferrari, štai Rossas Braunas, Žanas Totas, 2 pagrindiniai Ferrari komandos nariai, žinoma, neskaitant Rubenso Barrichello ir Michaelio, ypač Schumacherio, triumfuoja 3 kartą iš eilės šių metų sezone. Kol kas panašu nepalikdami jokių galimybių varžovams juos pasivyti. Na, po šio etapo bus 3 savaičių pertrauka. Formulė 1 sugrįš į Europą. Įprasta, jog po užžiūrio etapų daugiausia bolidų patobulinimų mes pamatome būtent pirmame etape Europoje. Na ir visos kitos komandos, žinoma, to pačiu ir Ferrari, toliau tobulins savo bolidus ir po 3 savaičių mes pamatysim, ar keičiasi situacija lenktynėse. Matome, kad 2 Bridgestone padangas naudojantis pilotai užėmė pirmasias vietas, už jų visas likęs 10-ukas su Michelin padangomis. Na ir ko gero, vėlgi ta žemesnė temperatūra, apsiniaukęs oras, matyt padėjo Ferrari ekipai įgyti tą lemiamą didelę persvarą lenktynėse. Na ir niekas nesugebėjo pasipriešinti nei Michaeliui Schumacheriui, nei Rubensui Barrichello. Net galima sakyti, tam tikra prasme paguodos vietas užėmė Toyota komanda. Olivier finišavo 9, jo komandos draugas Cristiano D'Amata 10, dėja už šias vietas taškų neduodama, tačiau galima pasidžiaugti, kad Toyota, kurios bolidus pirmame etape Michaelis aplenkė 2 ratais, dabar Michaelis juos aplenkė tik 1 ratu. Ir šie bolidai patenka į pirmąjį 10-uką. Na, matėte savo ekranuose taškus. Žinoma, Michaelis Schumacheris yra šiuo metu potencialiai nepasiekiamas. Na ir be abejo, tokia Michaelio ir Ferrari forma lenktynių sezono pradžioje, na, šiek tiek pesimistiškai nuteikia čempionato gerbėjus, norinčius, kad kova vyktų iki pat sezono pabaigos. Panašu, kad jeigu tokią persvarą išlaikys Ferraris, tai jau sezono viduryje Michaelį Schumacherį bus galima vėlgi dar kartą karūnuoti čempionato nugalėtoju. Na, galėtų Michaelis Schumacheris tikrai laisvai galėtų susikeisti vietomis su Šoltu Baumgartneriu ar Jean-Marie Bruni vienom ar keliom lenktynėm ir neprarastų lyderio pozicijos. Tačiau to nebus, Michaelis ir toliau važiuos už Ferrari. Na ir jokių šansų kol kas nesimato. Galbūt tik tai štai Jensonas Buttonas 2 kartą iš eilės palypės ant apdovanojimų pakylos. Vėl 3 pozicija. Na ir dabar atrodo Jensonui Buttonui, kaip ir Michaeliui, nebelieka daugiau nieko kito siekti, tik aukštesnių ir geresnių rezultatų. Michaelis, žinoma, jo akiratyje yra 7. čempiono titulas, na, Jensonas Buttonas dar tikrai turi daug ko pakovoti. Daug darbo laukia McLaren Mercedes ekipa. Aš dabar galvoju, kaip nesėkmingo savaitgalio turėtų jaustis Žakas Vilnevas, kuris turėjo viltį dar šiemet atstovauti British American Racing komandai, su kuria... Taip sakant, būtent komandai atidengus visą savo potencialą, pradėjus rodyti rezultatus, lenktynininko, kuris investavo savo didžiąją karjeros dalį į šią ekipą, šioje komandoje nėra. Labai apmaudu turėtų būti kanadiečiai. Faktiškai šiais metais British American Racing ekipa turi bolidą, su kuriuo galima kovoti štai dėl vietų ant podiumo.
Gal Ferraris dar toli, bet matome, kad šie bolidai jau kaip su lygiais kovoja su Renault, su Williams ekipos bolidais. Na, o Žakas Vilnevas prarado vietą šioje komandoje. Kaip sakoma, spalvinga persona buvo Žakas Vilnevas, dėja Formulė 1 jo nebėra. Dabar British American Racing komandos laurus renkasi Jensonas Buttonas, o Žako gerbėjai, galbūt besilankantis ir jo interneto puslapyje, skaitė, kad Žakas dar nepalaidojęs vilties sugrįžti į Formulę 1 ir kažkada vyksta kalbos su Toyota komanda. Na, aš taip pat savo ruožtu norėčiau pasveikinti GO1 čempionato dalyvius, kurie šiandieną prieš Formulės 1 lenktynės lenktyniavo Kaune, varžėsi kartingais ir, kiek dabar žinau, kartu susirinkę stebėjo šias lenktynės. O eilinį kartą šiuose Formulės 1 lenktynėse triumfuoja Michaelis Schumacheris ir Ferrari. Štai pažvelgus į Michaelį Schumacherį galima pagalvoti, kaip lengva nugalėti Formulė 1. Taip pat metu pažvelgus į kitus sportininkus peršasi jų mintis, kaip sunku nugalėti Formulė 1, kol šalia yra Michaelis Schumacheris. Štai labai įdomios taurės. Be abejo, tokio klimato zonoje. Tokie taurėje esantis objektas gerai vedintųsi. Daug trofėjų, tikrai daug Michaelio Schumacherio rankose ir taip pat daug trofėjų ir Michaelio Schumacherio dėka ir žinoma sklandaus komandinio darbo dėka renkasi ir panašu, kad toliau rinksis Ferrari komanda. Na ir dar kartą norisi pasidžiaugti Jensonu Buttonu, kuris beje šiandieną vėlgi finišavęs kaip ir Malaizijoje 3 vietoje, aplenkė Juaną Pablo Montoją ir pakyla į 3 poziciją asmeninėje įskaitoje. Tikrai komanda demonstruoja ne tik greitą bolidą, bet ir labai darnų tikslų darbą lenktynių metu. Viskas buvo padaryta puikiai, netgi vieną poziciją pavyko Jensonui Buttonui iškovoti darnaus darbo boksuose, darnaus sustojimo metu. Taigi visi komponentai šioje ekipoje šį sezoną veikia puikiai ir mes matome labai dėl to gerus rezultatus. Kągi, jeigu nebūtų Ferrari, tikrai čempionatas atrodytų kur kas kovingesnis, tačiau Ferrari skinasi laurus vieną po kito. Na ir dabar norėjau sakyti šventinis šampanas, tačiau tai iš tikrųjų ne šampanas, tai yra tiesiog karbonizuotas vaisinis gėrimas,
kadangi štai Bahreino karalystėje, kaip ir visose musulmoniškose šalyse, alkoholio vartojimas yra netoleruotinas dalykas. Todėl šį kartą šioje šalyje sportininkai laistėsi sultimis. Kągi, galima sakyti, labai sėkmingas pirmos formulės debiutas čia Bahreine. Puikia trasa, galbūt šiek tiek daugiau problemų sukėlė smėlis negu norėtųsi mums lenkimų požiūriu. Tačiau tų problemų, kurias žadėjo patikimumo variklių ir panašiai mes nematėme, galima sakyti, visiškai normaliam lygyje išlaikė bolidai. Na, buvo vienas kitas gedimas, bet visiškai foninio lygio gedimai. O dabar planuotos 3 savaičių atostogos, lygiai po tų 3 savaičių mes susitiksime stebėti tiesioginę transliaciją iš San Marino. Taigi, kaip visuomet, jums lenktynes padėjo stebėti Kristijonas Kaikaris ir Arūnas Volungevičius. Iki kito karto. Viso geriausio.